Sveiki, įsijungusiai Algio Ramanausko kanalą, atostogaujantieji arba jau grįžę, arba iš viso numoja ranką į poilsį. Aš esu Liudas Dapkus ir šiandien mes kalbame su žmogumi, kurį daug kas vadina keliautoju, bet man jisai yra panašesnis į tiesiog pasaulio ragautoją, kovotoją, na ir prodiuserį žinoma, kurį daug kas žino iš įvairių įdomių laidų, bet šiandien mes jį atsivilkome į studiją paklausti keletos labai svarbių dalykų. Taigi, ponios ir ponai, šiandien mūsų studijoje Mantas Bertulis. Labas, Mantai. Sveikas. Ir aš matau, kad pasaulyje yra 193 žalis, iš kurių Mantas Bertulis iš Kauno, ne? Iš Šiaulių, šiaip originaliai, bet jo, kaip ir Algis. Aplankė 83, kas yra keliolika daugiau negu aš. Tu jo, ką ketini visur pabūti ir ko tu ten apskritai ieškai? Šiaip labai geras klausimas, nes aš tik neseniai supratau, kad norėčiau ir turbūt ketinsiu apkeliauti visas tas šalis. Bet turbūt nežinau, ar kažko ieškau, bet turbūt nieko geresnio dar netradau negu kelionės. Tai kažkaip, kol nieko netras, turbūt ir bimbinės to šiandien bei tam po pasaulį. Žiūrėk, aš anksčiau turėjau tokį žemėlapį, į kurį įbesdavau ten, kur aš važiavau. Ten man atrodė, kad jisai kaip ežys darosi vis gražesnis. Paskui aš mečiau tą ir ėmėjau netgi truputį šaipytis. Bet tu esi vienas iš tų žmonių, kurie skrupulingai skaičiuoja ne tik aplankytą šalis, bet dar ir avialinijas, ten oro uostus, ten, nežinau, gal renki įsidinimo talonus, toks buhalterinis požiūris, kuris man nelabai dera su laisva keliautojo dvasia. Kaip tu tą paaiškinai? Tai va, aš turbūt atrodo biškai toks krindžas kažkiek gal, kad ten viskas skaičiuoju, ten giriuos, ten aplankytom šalim, nes atrodo, svarbiausiai įspūdžiai, net ten tos net skaičiukai. Bet kažkaip man visai patinka, žinot, kaip ten man irgi sekasi, kuriais metais ten daugiau keliau, kuriais ten mažiau, kurie ten oruostai. Na, aš biškai toks gykas esu ant to, nes jau kai ten pradedi nuo pat pradžių ten sekti kažkaip nesinori ir paleisi šitą. Tai paskui daug žmonių man rašo ir blema, gaila, aš nepradėjau ten sekti nuo pat pradžių. Tai vat kažkaip, jo. Tai... O tu pats visas kelionės ar tu perki kokius nors paketau tas paslaugas? Ne, aš viską pats, aš gal tik vieną kartą su keliavęs su kelionio agentūra, bet ir tai ten galimai su darbu, nes ten turėjom filmuoti dalykus. Tik vieną kartą su buvęs 5 tam žudučių viešbutį ten su All Inclusive, aš jį visai patiko, iš tikrųjų buvau visada nurašęs, sakau, tikrai ne man. Bet ką žinau, fain ar pagulėti ir bamba išvertas kartais, bet šiaip tai ja, viską pats planuojam. Man čia yra realiai toks pusė malonumo, kiek ir keliauti, visiškai taip. Bedarant negu vartojant, ne, kitaip tariant. Ja, tu man visiek to ten gilinės domės. Jau kai keliauji, tai nežinau, man atrodo, sužinau mažiau negu prieš tai domėdamas į tą šalimą. Tai, ja. Nes nei tu grįžai iš šalies, kurią su Lietuva sieja turbūt nedaug. Vienas iš tų nedaugelio dalykų yra H raidė. Ir Lithuania ir Afganistan neturėtų turėti H raidės, man atrodo, pavadinime. Nu jo, ten irgi kažkaip nelabai kas tarė tą raidą, kaip ir mes turėtume, manau, netarti. Aš ten važiavau aprašinėti visokių karų, reiškia, kokio velnio tu nuvažiuoji, nes man atrodo, tu esi pirmas žmogus, kurį aš pažįstu, kuris nuvažiavo į Afganistaną kaip turistas. Ne, nu gal ne pirmas, nes buvo turbūt ir turistų prieš Talibaną, bet aš sakyčiau, gal nežinau, dar neradau, kas buvo po Talibaną, tai žinau, kad tikrai ketina važiuoti porą mano pažįstamo, bet nežinau, kažkaip supratau, gal kad trūko to tokio biškio adrenalino man ir aišku, yra tie stereotipai, kad ten labai pavojinga, nors aš tikrai ten domėjausi ir skaičiau daug straipsnių ir daug visko žiūrėjau reportažą. Nors jie dabar nori to pripažinimo pasaulinio ir jie patys, atsimenu, praėjus vos ten keliems mėnesiams ten sakė, kad jau davai, atvedykiai turistai pas mus, aš ten dar kankamai skambėjo kistokai, bet dabar praėjus... O kur tu tardai kvietimą, talibų telegram kanalį? Kažkas tokio, ne, bet tikrai ir aš ir Delfis, žinau, atsimenu ir dar... Ir tai tave suviliojo, ar kaip? Ne, nesuviliojo, bet jau po to laiko, kai pamačiau, kad kiti ten tie youtuberiai keliauja, ten kiti mano sekami žmonės. Pagalvojau, davai, duosiu šansą Afganistanui. Ir tai aišku, ten vienam neįmanoma keliauti, susiradau žmogų, kuris man padėjo. Tai kažkaip vis tiek buvo tas kažkoks saugumo momentas. Aišku, jukumo nepridėjo labai, bet kažką norėjęs tokį įdomesnį, nes prieš tai buvau ir Tailande, Vietname, pagalvojau, kažkaip biškį jau, kažkaip sėda ta mano baterija, nuotykį ieškotoje, reikia biškį vėl užbūstinti savę.
Ai, pajutai, kad tu važinėjai tokias nesąmonių vietas kaip Tailandas, ne? Tai kas toliau Turkija, tik tai būtų. Nu, va, kažkas į tą pusę. Ai, supratai, bet, kad... Nors ir šiaip nu, Tailandai irgi, nežinau, man, šiaip, man visur fainiai, aš kaip priklauso. Tai tai pagrobti arba užmušti gali laisvai net nu, ir Vengrijai. Čia irgi nuotikės, žinai. Na gerai, ir tu atvažiavai tą sumautą šalį, kurią prieš keletą metų labai dėmesį stebėjo ponas toksai... suplika galvą ir paklaikus amakim Kremliui, tai turiu menį Vladimirą Putiną. Jam, aišku, dėl įspūdį padarė tie lėktuvai kylantis iš Bagramo ir kitų Kandagaro oruostų, kur žmonės pakibę virtinėmis krito. Ir tu to tikėjais? Ar visgi tu manėjai, kad ten jau yra na, čia, demo versija baisioji? Šiaip aš tikėjaus baisioji, aišku. Net šiaip aš, nu, retai, kada ten jaudinas prieš klarną, bet čia buvo tas vienas iš nedaug Latvijų, kai esu Dubai ir galvoju, plėma, dar nu, paskutinis liko šansas, jau ten turiu vizą, viskas, bet galvoju, nu, ar tikrai dar pergalvoju. Gerai važiuoju, galvoju, važiuojam, nes, nu, tarsime, nėra čia ko jaudintis, aš nesu aš turiu tokį požiūrį, koks tu esi ir tokios žmonės aplink traukia. Aišku, šiaip, kai jau tiek metų, iš 10 metų keliauju, nežinau, čia turbūt žymiai daugiau, bet nu, tai jau daugiau mažiau gali nuspėti tos žmonės, ką jie darys, kaip jie reaguos į vieną ar kitą dalyką, nu, bet juos kažkaip buvo sunku nuspėti, nes... Nu, galvoju, blema, tas, kiekvienas ten turi kalašnikų, nu, kažkas, žinai, kažkam susišausi galvą. Bet šiaip nesitikėjau, kad toks svetingas Afganistanas, įskaitant ir tą patį Talibaną. Bet aš jau, kai aš ten pradėjau kažkiek girtis ten to svetingumu, visi pradėjo man ten sakyti, kad čia aš, natūralu, kad tave nori jie priimti taip, parodyti ten tik tą gerą pusę, užslėpti visas tos blogasias savybės. Blogasias pusės, bet nu, aš pagalvau, negi aš dabar turiu po defaulto realiai reaguoti taip, kaip ten media prašo. Žinai, ten visi gali tą media paskaityti, ką ten apie tą Afganistaną, apie Talibaną pasakoja. Aš tiesiog esu toks patiekiantis savo įspūdžius ir nebūtų, aš ten turbūt labai ten nešališkas. Tai va, tai aš tiesiog rodžiu tą visą svetingumą, tą visą realybę. Skaitant ir blogasias, žinai, tos pusės. Tik tai, aišku, biški, tik tai grįžęs Lietuvą pradėjau skelbti biški tos neigiamus dalykus, nes biški buvo tam tikra baimė, nes žinau, kad ten mane seka jie, kad ten mane followina tam Facebook, Instagram'e. Tai... O kaip tu tas žinojai, kad... Tai ten, kai keliauja po Afganistaną, dabar yra patikros punktų, nu, ten, plemba, kas keli kilometrai, ten tikrina, ypač jeigu pamatė, kad visi užsienietis, ten kai kur reikia ir surašyti registrą užsieniečių, tai ir ten, nežinau, persiritus į antrą pusę kelionės, jau sustabdo mane per patikros punktų, tai, ai, sako, jau žinom šitą pilietį. Vienam tai pasakė, antram tai pasakė, nu, man išvertė gidas. Blemba, supratau, kad nu, ten jau, nu, aišku, ten nėra labai daug turistų šiuo metu, nes aš ten sutikau per 2,5 savaitės gal tik vieną turistą. Tai, nu, tai nėra labai gal sunku ten susiekti kažką. O patikros punktuose talibai būtent, na, kaip atrodo. O, kaip tu tą vis kartuoji žodį svetingumą, kuris man nelabai daug kas sako, nu, ką tai reiškia, tai tempia už rankovės nu, į namus, vaikštą. Jo, nu, tas yra, bet aš paskui pagaliau galvoju, gal čia yra tas, žinai, kur amerikiečiai sako, o, how are you, bet iš tikrųjų jiems neįdomu, kaip ten tau sekasi. Tai ten visi sako, jo, davai atvaryk vakarienę, žinai, pas mus, bet aš pagaliau, gal čia tiesiog irgi tas jūtas, toks how are you. Nei kartą nepasišau šitą idėją varyti pas talibus vakarienės kažkaip, nes ir su jais susikalbėti sunku, nes dauguma jų yra nelabai raskidyti mokantis, jau nekalbu apie anglų kalbą. Tai tiesiog, pavyzdžiui, buvo pora tokių momentų, kad tave ten tikrina kokias 5-10 minučių, galvoju, tikrai kažkokių yra problemų, apsirodo, jie tiesiog aiškina mano ten gidų ir vairuotojų, kad su manim ten elgtųsi labai gerai, kad ten paliktų gerą įspūdį, kad ten pasirūpintų manim maksimaliai, kiek tai galima. Ir paskui buvo, mūsų ten paleido šitą punkto. Ir paskui mus pasivyja to, nežinau, to punkto, vos ne, kažkoks vadukas su mašina, ten paduoda ten energetinio gėrimo, nes jie yra baisi pamišę dėl to energetinio gėrimo. Mums tiesiog dovanų, sako, čia vat jums ant kelelio, kad nedalgėtų. Alkoholio, ne, nebuvo. Ne, tai aišku, kad nėra. Bet ieškojo, bent ne alkoholinio, bet nepavyko rasti. O jie nepalaikyti esam amerikiečių ir apskritai, man klausimas būtų apie tą 20 metų palikimą, kaip nors jaučiasi, kad, nu, vat prasprūsta, kad ten šetonas ten išėjo. Jo, tai aš, nu, ten, aišku, mes buvom su to gidu kaip ir susidraugavę jau, supratau, kad biškai galima su juo ar kažkiek padiskutuoti ten įvairesniam temam. Nes šiaip ten apie politiką su Afganais, nu, nėra pati geriausia mintis kalbėtis. Tai aišku, ten jie kaltina Ameriką, čia sukėlė tą karą Ukrainoje, kad čia Zelenskis yra jų statytinis, kad čia negali būti komikas prezidentų, kad čia nėra diktatūros Baltarusijai, Šiaurės Korėja, tipo, fainai.
Ten mes jau buvom susirėję, o vienu metu tikrai gerai, sakiau, iškosiu kito gido, sako, ieškok. Nepavyko mano blefas. Bet šiaip tai, nu, kai kuriais momentais sučiausi, kad esu toks vos ten ambasadorius Amerikos, ten sako, tai kodėl jūs nemėgstat mūsų, kodėl jūs nemėgstat talibų? Aš toks, kas jums sakė, kad nemėgstam, nu, tak, žinai, tai, bet čia buvo daug, gal, daugiau, nu, tik laiškų klausinėjo, ką, ką jūs galvojate apie Afganistaną, apie Talibaną, taip toliau. Buvo tokių porą momentų, kai labai bandė mane pripiršti, kad Koraną pastudijuočiau, sako, čia tikrai geriausia religija. Aš ten sakau, nu, tai tau čia geriausia religija, tai paklausau, kai nors tai talandiečio širalankiečio, jam bus, žinai, kita religija geriausia. Tai, tai va, bet sakė, paskui klausiau, ką jie galvoja ten apie kitas religijas, ar jie gerbė kitas, kitas religijas. Jis sakė, kad jie negali kritikuoti kitų religijų, jiems neleidžia Koranas, bet Alakas jis mokė, kad yra geriausia religija. Nu, toks apsuko aplinkui, bet žodžiu. O bent mažiausio kokio nors požymio tam būtiniam lygmenykiu kokiam, nes tokios kelionės yra vertingiausios, tu nepajutai, kad būtų ambicijos visgi kažką daryti daugiau. Kalifatas, ISIS idėjos, ar jie čia virs savo tam katile ir, ir jie niekur nieko nenori daryti. Nu, nežinau, poros klausiau, nu, su talibais ten labai daug nebendravom, nes arba jeigu bendravom, tai jie mane ten kažko jau labai moko arba bando kažką pripiršti, bet šiaip tai su vietinės kalbėjom, tai nežinau, kaip ir nėra ten kažko labai didelio ambicijų, visi aišku džiaugiasi pagaliau teisio taika. Ir tikisi, kad sušvelnins tas moterų teisės, kad nuimsus apribojimus, nors jie tik tai didėja. Bet šiaip tai kažkokių ambicijų nežinau. Turbūt išsivalyti pagaliau tą šalį nuo kažkokių jiems nelabai prijaučiančių grupuočių, dar kažko. Pavyko susitikti žmogų, kas būtų girdėjęs bent apie Lietuvą, ką nors? Ja, buvo susitikęs tokį žmogų, kuris šiaip net gerus kalbėjo rusiškai, tai jis yra buvęs Maskvoje studijavo, ar berods buvęs Vilniuje, jeigu neklystu, ar ja, taip biškai paskalbėjo, bet šiaip tai, nu, ten visi sako, Lietuvai, ne, ta, jo, jo, ten kažką žino, bet nešiogai nežino. Ten visiems aiškina, kad čia šalia Lenkija, kad aš labai džiaugiausi, kad mūsų pasas labai stiprus, bet mūsų nieks nežino, ar mūsų ten negali apkaltinti, kad mes ten kažką prisidėjom prie to naikinimo. Tai ta prasme dar kažkiek tai, aišku, neapsišvietė ir Goro provincija gal kitaip sakytų. Nu, va, tik į Goro nenuvyko, nors buvo idėjų. Rašė man Vidmantas Balkūnas, gal nulėktam pažiūrėti, ar ten išlikę tie visi dalykai, kur priinvestavo Lietuviai. Ažalų giraitė. Nu, bet kažkaip nepavyko. Nes ten turi, matai, leidimus gauti kiekvienai provincijai, ten turi iškart sudėlioti visą maršrutą. Tai ir nėra lengva ten kažkaip spontaniškai kažką pakeisti. Tai, ja, tai ten kol kas dar turizmų nėra labai pritaikyta, nes gavęs leidimą, tu dar toliu, turi varyti pas tam vos ne vietinę savivaldos turizmo departamento vadovą, kad tą leidimą dar patvirtintų, nu, ten reikalai. A, tu turbūt šiek tiek domėjais Afganistano istoriją, turbūt žinai, kad jų faktiškai nenugalėjo ten nei Britai, nei Sovietai, nei Amerikiečiai. Aš čia labai jie tai pabrėžia visą laiką. Pabrėžia, kad mes esam nenugalimą. Ką tu galvoji apie paskutinius juos nenugalėti norėjusius, bet na, jų šalies likimą pakreipti, bandžius amerikiečius ir pačią Ameriką. Tu esi buvęs Amerikoje? Jo, klausimas ar dar bus. Jo, va, aš apie tą noriu klausti, nes dalis žmonių, su kuriais aš bendrauju, kategoriškai sako, kad čia bus na, paskutinė šalis arba iš vis tokia, kurios jie nenori matyti, kaip tu jauties dėl tos Amerikos. Ai, ne, aš labai myliu Ameriką ir aš nežinau, labai tokie dviprasmiški dalykai, ką tam bandė padaryti. Aš manau, kad tai buvo geras failas. Bet, nežinau, koks buvo tikslas pakeisti visiškai kardinaliai šaliai pagal savo kažkokius, nežinau, kultūrinius dalykus, religinius dalykus. Nes man ta šalis pakeliavus pradau, kad yra neužimama, nenugalima ir tam tų žmonių, nu, to viso mentaliteto, nu, tarsime, nepakeis. Tarsime, kaip afrikiečių nepriversi ten, tipo, būti spontaniškais ir ten kažkokiais ten, taip ir nepriversi afganų ten pamiltą. Pagavai tą momentą, kad civilizacinius skirtumo, mes tiek kinų matėme ten ir Hurt Locker ir visokiausių aiškinančių, kad amerikiečiai išėjo taip nieko turbūt ir nesupratė apie valstybę, kurią bandė, na, atvesti į tokį normalaus vakarietiško gyvenimo kelią. Ir jie nori gyventi tose viduramžiuose, tokiose, kaip jos turi, ir absoliučiai, jiems yra gerai. Absoliučiai, tarsime, tai aš netgi keista, kad atrodo toks akivaizdus dalykas, ką mes čia dabar kalbam, bet nu, negi 20 metų kažkam buvo toks nesuprantamas. Aš, aišku, ten sunku, ten jau kai pradedi tokią misiją, ten kažkai labai staigiai nutraukti. Bet nu, jiems gerai taip, kaip yra, toms pačioms moteriams, ten iš tikrųjų yra, čia mes irgi visi sakom, kad
moteris ten suvaržytos, bet nei ten visos tas nori dirbti moteris, nei ten ką iš tikrųjų, ten, pavyzdžiui, man irgi pasakojo gydas, ir su šiaip ir su vietinė moterim iš bendravo. Ten nusako, duok 20 tūkstančių ten dolerių, kad užsidėtų ten džinsus, kad nešautų, nusako, tikrai, nešaus ten, joms yra gerai, tai tos burkos, hidžabai ir taip toliau. Tai, nu, neišmuštant, tai yra labai tokia kardinaliai priešinga, tai vakarų kultūrai šalis labai tokia radikaliai tikinti, nu, man dar nesu matęs tai radikaliai tikinčios šalies. Tai ten jie, pavyzdžiui, tiesiog žodis skaito, kas yra Koran ir tiki, kiekvieno žodžio ten, jie nebijojo, kad ten bus ten paskutinė ten teismo diena, ten jie, nu, tarsime. Tai gavai to adrenalino, ar visgi tai buvo per daug šalnu? Buvo adrenalino, šiaip va dabar, nes, nu, jo, buvo toks momentas, kad pamečiau piniginę, likus ten kokiam trim dienom, ir kaip tai buvo visus pinigus susidėjęs, nes ten negali išsimti iš bankomatų, ten jie, Ir daviau tiesiog mergaitį ten pinigėlio, kurį ten prašė iš maldos. Ir neusisakiau to šiuko ir iškrito tą piniginę ant žemės. Ir pas palimus ten kažkokie vaikai bėga, ten šukuoja kažką apie pinigus. Ir mano gydas manė, kad nori pinigos, o tiesiog šaukė, kad aš piniginę pamečiau. Ir mes tiesiog nubuojam ranką juos ir paskui jau įskeis pinigų, nes reikėjo. Ir žiūrėjau, kad neturi piniginės. Eik, tu nafė, galvoju, o čia tai bus dva bairis. Nes aš dar tu gydai suskolingas ten porą tūkstančių. Ten dar šiaip, nu, dar liko, šiaip pakeliau, dar skrydžių porą liko vidinio. Nu, galvo, nu, tikrai neįmanoma rastam skrusdalinę piniginės. Nu, tai, aišku, iš karto talibanai pasiskundėm, kad davai, taip, nu, jūs sakėt, kad čia pas jūs saugu, čia, kad viskas gerai, kad čia nesparint. Tai, žinok, per pusvalandį rado, tas va, neįtikėtina. Aišku, pirmiausia atvedė tą įtariamąjį, į tam pradėjo biškį mušt, nu, kaip ten porą tokį galvą iš rankyčių. Biškai pradėjau netgi jaudintis, vos ne graudintis, galvoju, jeigu čia nekaltas žmogus, dėl mano, aš kaip ten, nežinau, žioplumo, jis ten, ar tai ranką jam nukirs, ar ten pasidins į kalėjimą, nu, vos ne už nieką, galvoju, iš kur, žinot, kad čia tikrai tas žmogus, nei ten jokių kamerų, nėra, nei ką. Sako, palik viską, mums taip pačiat, nu, taip įsiaiškinsiu. Ir paskui sėdami taksą, septyniese, trys priekį, keturi gale, važiavim į policijos komisariatą. Okei, taip, labai labai nejauku, tas įtariamas sėdė už manęs. Ir kažkurio momento jisai sako, davai, tipo, aš duosiu pinigų, jeigu tu prisipažinsi, kad tu turi mano piniginę. Ir jis užkalbėjo akimirką, sako, jo, turi viskas okei, tipo, bet išsiaiškinau, kad vis dėlto mano tie draugai talibai, ale, kaip būtėse, pasakė, kad jiems laužės kaulus, jeigu negračiasi piniginės. Bet, vat, suveikė, tai jis turėjo tą piniginę. Bet buvo iš to regiono, kur užėmė talibai paskutiniai, tai ten užmušo, kaip jis vadinasi. Ir sakė, kad yra pavojinga važiuoti pas į namus, ten tos piniginės pasimti, važiuojame į policijos komisariatą, sulauksime jo tėvuką, kuris atveš. Tai va, ten nuvariau į Kabulą, pagrindinį policijos komisariatą, ten pas tos vietinis dėdės, ten labai mane kreivai žiūrėjo, nes kažkoks baltasis ten pas juos bazį juos, ne. Tai va, bet žodžiu sakė, tikrai nesparint, sakė, jeigu dar bus kokių bairios, davė vizitinę kortelę. Tai klausydamas, aš ko gero galvoju, kad gal net ne viską dabar iki galo turbūt ir suvokiu, kaip būsimas jaunas politikas, ar nežinau, apie apskritai visuomenės santvarką, griežtumą, tvarką, galbūt, kad nors tau kils idėjų, kurias galima pritaikyti ir kitose teritorijose. Bet čia, aišku, šiek tiek su ironija. Aš tavęs norėjau pati paklausti, matyt, galas dabar tą Afganistaną, kitą teritoriją, kurią lanko irgi nelabai dažnai žmonės, kuri kol kas niekam nepriklauso, nors jau yra bent keturios valstybės, kurias jie taikos, tai Antarktida, į kurią, kaip aš suprantu, anksčiau vykdavo atšiaurus vyrai su visokiais ruonių kailiais, ten apsirengė, dabar gorkleksų apsirengė, reiškia, tokie snobai vakariečiai, kur moka 20 tūkstančių ir jie tenai tom, nu, papasakau mums dabar, ten tikrai taip viskas blogai, ar yra dar šansų? Kuria prasme blogai? Nu, blogai, turime tirpsta viskas tenai. Nu, dar mačiau ledų ir sniego, tai nežinau, žinai, su ko palyginti. Bet, nu, čia irgi toks, žinai, buvo dalykas, kur, nu, galvoju, reikia once in a lifetime užsidėti tą varnelę. Tai aš planavau 3 metus, bet kadangi buvo pandemija, tai vis nukilnėjo. Bet, nu, tai ten toks, tik tai, žinai, skamba labai taip didingai, Antarktida, ten sudėtingiausias žemynas, ten pasiekiamas taip toliau. Bet, ką, žinau, sėdė į tą laivelį, aišku, pro tą Dreiko sąsiaurį biškai praplaukti yra ir ką veikti. Ten, aš maniau, kad pabandysiu, padarysiu eksperimentą be jokių piliulių, be nieko.
Mešlantus, tarsime, ten mėtų iš šonus į kairį dešinę, tai ten jau po... Žuvis čia ir teko? Ne, neteko, aš geriau, ta vistukas, viskas buvo gerai. Tai va, tai mes ten praleidom apie iš viso 10 dienų, buvo toks kaip ir kruizas, buvo apie 100 žmonių, aišku, daugiausia amerikiečiai, kurie irgi nori ten uždėti paskutinę varelę, ne, ten visai ten jau prieš, nu, pensininkai dažniausiai. Tai fainai buvo tas, kad įsilaipinom nemažai kartų, nes buvo kruizai, kur ten dideli, kur net žmonės neįsilaipina, tiesiog žiūri pro bortelį iš toli su žiūronais. Tai va, šiaip tik kas nustebino, kad ten nešalta ganėtinai buvo, ten kokie minus 5, minus ten, ką žinau, 4, aišku, ten vasara, nes ten yra dabar rekordinė temperatūra užfiksuota, bet 18 laipsnių kažkada buvo neprasiniausiai, tai nu, turbūt jo, yra kažkokie pokyčiai. Yra taip, kad nematytum žmonių ar visą laiką, kad žmonės kaip kokiam nors...